šitie žodynai galėjo į Lietuvą ir nepatekti. Tie žodynai galėjo patekti, sakykime, ir į, nu, į vakarus, į Vokietiją. Tada jie, ko gero, būtų išleisti ir mes juos cituotume. Mes juos cituotume, dėkodami vokiečių mokslininkams, kad jie tokius darbus nuveikė lietuvių kalbotyros naudai, sakykime. Ai dabar, turėdami pačius originalus Lietuvoje, jūsų bibliotekoje, mes jau esame turtingesni, o turtą reikia branginti, turtą reikia pažinti, o pažinti reiškia tyrinėti, o populiarinti mokslininkų tarpe ir visuomenės. Kilo mintis, kad reikia tuos žodynus išleisti. Kas yra tie žodynai? Tai yra mažosios Lietuvos raštijos paveldas, kurį profesorius Povilas Pakarklis su bendradarbiais išgelbėjo karui pasibaigus iš Karaliaučiaus apylinkių griuvėsių. Tai buvo Donelaičio nuorašas, tai buvo žodynai, tarp jų brangiausias, vertingiausias buvo Brodovskio žodynas, iš buvusių dviejų dalių te parvežta tik tai pirmoji vokiečių lietuvių kalbų dalis, bet leisti šitos žodynus nesijėmė nei istorikai, nei literatūros istorikai. Ir todėl, praėjus tam tikram laikui, aš ryšomusi imtis šito darbo, pradedant mažuoju, paprastesniu žodynu, kuris vadinasi oficialiai Lexicon Lituanicum, kuris turi vokiečių lietuvių kalbų dalis ir nėra labai turtingas, sudėtingas leksikografiškai, pavyzdžiui, nėra žodžių iliustracijų arba nėra žodžių gramatinių charakteristikų, bet vis dėlto tai yra 17 amžiaus vidurio žodynas, laikomas anoniminio ir pačiu seniausiu išlikusiu rankraštiniu leksikografijos paminklu. Dabar mes Brodovskio žodyną galime, kaip sako, tyrinėti, skaityti, matyti. O disertacija apie šį žodyną yra parašiusi Lina Plaušimaitytė. Laukiame jos knygos arba monografijos. Visa tai turėtų esmingai prisidėti prie mažosios Lietuvos leksikografijos istorijos parengimo ir kartu prie visos lietuvių leksikografijos istorijos parašymo.